Sveiki krepšinio aistruoliai, kad ir kur bebūtumėte po visų dienos darbų, nebijotinai vienas iš geriausių būdų atsikvėpti, tai stebėti. Tetatet kazino Lietuvos krepšinio lygą, pradedame transliaciją iš Klaipėdos Švyturio arenos krepšinio šventė. Po trijų išvykos rungtynių iš eilės grįžta jos tamestys, tiesa, šiame sezone namie Klaipėdos Neptūnas ir gali didelės šventės nejaučia, nes abi rungtynės namie Neptūnas pralaimėjo. Matome iš gerbėjų susirinkusių arenoje, tribūnos pakankamai tuštokos. Kalbant apie Klaipėdą, kadangi vidutiniškai daugiau nei po 4000 žiūrovų namuose pritraukė Neptūnas, taigi šiandien kol kas šiek tiek mažiau, nebijoju, kad įsibėgint rungtynėms jų bus daugiau. Šį kartą aikštės šeimininkams iššūkį meta svečiai iš Šiaulių, kurie šiame sezone vis dar nežino, ką reiškia laimėti. Šias rungtynes tarp turnyrinės lentelės kaimynų jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Vladyka. Na, išvykų serija Neptūnas pradėjo Kėdainiuose, kur krito po pratesimo, vėliau sekė dar viena išvyka pas ambicinguosius Lietkabelio vyrukus, ten laimėti nepavyko, priešingai Neptūnas buvo tiesiog sutriuškintas, galiausiai šį sekmadienį Neptūnas pajuto pergalės skonį, nugalėjo Alytaus Dzūkiją 80-56. O čia komandos jau aikštėje pasiruošęs pradėti rungtynės, šių rungtynių vyriausiasis arbitras yra Artūras Šukys, likė teisėjai Juozas Barkauskas ir Virgilijus Rupšys, o šių rungtynių komisaras Algirdas Bataitis. Šiaulių komanda jau pasiruošusi pradėti rungtynės, lygiai taip pat pasiruošė ir Klaipėdos Neptūnas, turbūt galime susipažinti su komandos sudėtėmis, Neptūnas pradės šias rungtynės ganėtinai žemų penketų. Septintasis numeris komandos kapitonas Martynas Mažeika, aštuntasis Mindaugas Girdžiūnas, penkioliktasis Vytautas Šarakauskas, devynioliktasis Larry Drew ir 45-asis ginčo kamuolį netrukus kovosiantis Džerajus Grantas. Vyriausiasis komandos treneris Dainius Adomaitis, o trenerio asistentai Mindaugas Brazys bei Marius Linartas. Ginčo kamuolį šoktas į laimį Džerajus Grantas ir Neptūnas rengs pirmą pozicinę ataką. Šiauliai pradėjo tokie sudėtimi, nieko nepasikeitusiu. Nuo praėjusių rungtynių su Vytautu, tai Devinas Patersonas, septintasis centro polėjas Domagojus Bubalo, devintasis komandos kapitonas Darius Gvezdauskas, vienuoliktasis Aseno Ampipas ir 21-asis Maurysas Bumanas. Neptūnui pirmosios atakos metu nepavyko pasižymėti. Dabar su kamoliu Šiauliai, Bumanas, prieš Larry Drew, perdavimus Bubalo, Bubalo kieta kova ir du taškai. Taigi Šiauliams pirmiems pavyko atidaryti tašų sąskaitą šiose rungtynėse, sužaidus nepilnai vieną minutę. Martynas Mažeika, na kol kas trūksta Martyno Mažeikos sėkmingo žaidimo šiame sezone, čia Mindaugas Girdžiūnas iš vidutinio nuotolio, netiksliai. Kol kas dvi atakos iš eilės, Neptūnai nesusiklosto sėkmingai. Marisas Bumanas. Bubalo užtvara. Perdavimas į baudos aikštelę, pražanga. Pražanga prieš Seną Ampipą. Larry Drews prasižengė pirmąjį kartą. Aišku, pražanga buvo prieš metimą, taigi tiesiog gražins kamuolį iš galinės linijos. Bubalo. Na, prie tritaškio linijos Bubalo nėra, pats pavojingiausias žaidėjas. Čia perdavimas atgal. Ampipas Bumanui. Bumanas šokdina Martyną Mažeiką ir pavyksta apsiginti. Mažeikai krašta Mindaugui Girdžiūnui, šis iš toli nėra. Vytautui Šarakauskui nepavyksta pataisyti metimo iš pokrepšio, Grantas kovoja iki galo ir sužaidus nepilnas 2 minutės, Neptūnas taip pat pilno pirmosius savo taškus, taigi 2-2. Patersonas, kamuolys juda palei perimetrą, Bubalo. Ampipas prašo kamuolį, jį gauna. Metimas besibaigiant atakai ir metimas tikslus.
Larry Drew iš toli. Na, Larry Drew žaidimas su kiekvienomis rungtynėmis darosi vis geresnis. Čia labai gražai žaidžia Bumanas. Subaldo kamuolį. Mindaugas Martynas Mažika pražiopsojo Patersoną. O šis klaipėdičius nubaudžia taškais iš pokrepšio. Na, Larry Drew, kaip ir sakiau, spalio mėnesį iš tie žaidžia kur kas geriau nei pirmuosius du susitikimus Detatet Kazino Lietuvos krepšinio lygoje. Čia metimas iš toli ir Vytautas Šarakauskas. Mėgsta mesti tritaškius, ne visada aišku jie atsidūrė krepšyje, tačiau šį kartą Vytautas Šarakauskas tiksliai. 5-6. Šokdinamas Grantas, metimas netaiklus, Larry Drew atkovoja kamuolį. Perdavimas mažiai, kai mažiai, kad 2 taškai. Komanda veržiasi į priekį. Pirmą kartą klaipėdiečiams pavyksta persverti rezultatą šiose rungtynėse. Pirmosius turus Drew buvo išties nepastebimas, tačiau buvo toliau tuo labiau įsižaidžia. Pradėjo jausti tą žaidimą ir jo rezultatų kreivė šoktelį gerokai aukštien. Pražanga užfiksuota Vytautui Šarakauskui. Kol kas vienintelio nepūna tritaškio autoriui. Ampipas prieš Šarakauską. Žingsniai fiksuojami amerikiečiui. Mokėsi prestižinėme New Yorko universitete, Kolumbija. Visgi Amerikoje laimės nerado. Klaidžiojo po įvairias valstybės praėjusiame sezone. Žaidė Pietų Korėjoje, Larry Drew, perdavimas atgal Grantui. Grantas vėl Larry Drew. Ir štai toks amerikietiškas derinukas, kuris įvertinamas 2 taškais, 9-6. Sužaidus 4 minutės. Metimas iš krašto. Jarais Grantas pirmas prie kamuolio. Čia pergudrauja Larry Drew sumanimą Norisas Bumanas. Ir protinga Klaipėdos Neptūno pražanga iš karto. Dainius Adomaitis ruošiasi atlikti dvigubą keitimą. Jimmy Baronas žengia aikštę. Ant suolo sėdasi Larry Drew. Taip pat ant sulėlio atsisėda Jarais Grantas, vieto jo vyto Tadas Klimavičius. O Šiaulių tarpe Alenas Vestas pasirodė aikštėje. Vieto įdomagojos Bubalo. Bumanas, Patersonas. Jimmy Baronas pirmas prie kamuolio. Kol kas be pražangų pavyksta apsiginti šiauliečiams. Martynas Mažika iš toli ir taškai krepšyje. Antrasis komandos tritaškis ir komandos skiria dvigubą persvarą 12-6. Bando tuo pačiu atsakyti šiauliečiai, deja nesėkmingai. Greitas perdavimas link krepšio ir Jimmy Baronas. Pelno taškus 14-6 ir Šiaulių komandos vyriausiasis treneris Vaidas Pauliukėnas jau prašo pirmosios savo minutės pertraukėlės. Eina sau. Žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Rule number 2, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Mūsų kalba seniausia, šaltibašiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Įstruojam kėliniui, Neptūno persvara 8-14-6. Šiauliečiams iš tie sekasi ganėtinai sunkiai šiandien, sunkiai sekasi šiauliams visame šiame sezone. Na,
lygos partneris Orakulas prieš kiekvienas rungtynės pateikė savo suspėjimus, taigi šiuose rungtynėse Orakulas intrigos nesitikė, neplino šansai įvertinti 95%, tuo tarpu Šiaulių galimybės vos 5%. Kodėl taip yra, turbūt niekam nepaslaptis. Sunkus laikai Šiauliams, po kiekvieno didesnio pralaimėjimo komandos vyriausias treneris kalba apie prastą komandos žaidimą, nors treniruotės atrodo gerai, Lekūnas iš toli, 3 taškai. Atidaro savo taškų sąskaitą Tomas. Vaidas Pauliukienas sako, kad per treniruotės komanda atrodo vienaip, tačiau atėjus varžyboms, jinai visiškai pasikeičia. Jimmy Baronas atsako tuo pačiu 3 taškiu. Pakankamai neblogai. Tolia šau, dėl artilerija veikia Neptūnui, čia Tomas Lekūnas. Donatas Sabeckis, atsiprašau, labai greitai prasiveržė link krepšio, žaibiškai perbėgo visą aikštę ir dabar turės galimybę pelnyti 2 taškus nuo baudų metimo linijos. Pirmoji bauda tiksli. Antroji lygiai taip pat. Komanda skyrė šiuo metu 6 taškai. Leidžiama tęsti žaidimą, Jimmy Baronas. Mindaugas Kačinas pasirodė aikštėje. Po minutės pertraukėlės, Girdžiūnas jam Klimavičius stato užtvarą, geras perdavimas ir čia 2 taškai plus pražanga. Na, esame įpratę matyti tokį Neptūną. Žaidimas 2 prieš 2 yra vienas iš tų svarbiausių komponentų šiame sezone. Na, o Tadas Klimavičius turi galimybę pelnyti jubiliejinį komandos tašką. Tai sėkmingai ir daro Tadas. Puikus epizodas, 100% pavyksta išnaudoti tą situaciją. Ir čia pat neteisus yra Tadas. Pirmoji asmeninė pražanga jam. Tačiau Neptūnas jau pažeidė taisyklės daugiau nei 4 kartus, taigi už kiekvieną pražangą Šiauliai meta baudos metimus. Darius Gvezdauskas prie baudų metimo linijos. Abu baudos metimai pasiekia tikslą. Komandos kapitonas yra jis, Jimmy Baronas. Klimavičiaus užtvara. Pasirenkamas kitoks atakos tesinys nei praėjusi kartą. Mažika prieš jį keli varžovai, Jimmy Baronas. Girdžiūnas prie taškio linijos, individualiai vienas iš geriausių lygos gynėjų. Šį kartą klysta Neptūnas. Ataka nuėjo veltui. Čia Ampipas, 2+1. 2+1 ir komandos šiuo metu beskiria vos 5 taškai. Tai matydamas Dainius Adomaitis atlieka keitimą, Larry Drew žengia aikštelę žengia ir Vytautas Šarakauskas, o ant solelio sėdasi 2 lietuviai, 2 klaipėdiečiai, Mindaugas Girdžiūnas ir Martynas Mažyka. Ampipas kol kas pelnė 4 taškus. Turi šansą pelnyti ir 5. To padaryti jam nepavyksta, tačiau nedaug rūko, kad Šiauliai atsikovotų kamuolį. Larry Drew niekur neskuba. Kamuolys vaikšto palei 3 taškio liniją. Jimmy Baronas, taikliai. Užmina liniją, taigi skaityti 2 taškai. Vėduoliai stiprus klaipėdiečiai, tad nieko keisto, kad nesigaunant
komandinėms atakoms, imasi individualių veiksmų ir taip, pelno taškus. Dabar vėl Neptūnui pavyksta apsiginti. Klimavičiaus perdavimas į kraštą Kačinui. Kačinas iki galo ir vėl didina komandos persvarą. Tokiomis atkarpomis žaidžia Neptūnas. Pabėga, tačiau ilgai netrukė Šiauliai, sugebėjo atsilikimą sumažinti. Dabar vėl Neptūnas šiek tiek trukteli. Lieka 2 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Perimtas kamuolys, Larry Drew prieš du gynėjus. Ir sėkmingai sužaidžia Maurisas Bumanas. Na, sunku, kai tą nugarą alsuoja du varžovai. Jauti spaudimą ir šį kartą nepavyko pasinaudoti greitą ataką klaipėdiečiams. Bumanas. Vesdauskas. Tomui Lekūnui nepavyko pelnyti taškų. Jamie Baronas. Ir dar kartą taikliai Jamie Baronas. Na, kol kas įprastas vaizdas šiandieną. Ir komanda skiria jau dviženklis skaičius. 26-15. Lekūnas prieš Kačiną. Ūga persvara turi klaipėdėtis. Pavyksta apsiginti Neptūnui. Bandoma kurti greitą ataką. Ir čia rungtynių arbitras švilpia pražangą Senui Empipui. Empipas nuspręsta, kad yra baudžiamas nesportinė pražanga. Pakankamai įdomus teisėjo sprendimas, bet turbūt ginčytis neverta. Larry Drew. Dabar atrodo prireiks ir vaizdo peržiūros. Teisėjams užkliuvo tam tikras momentas. Ir Artūras Šukys prie peržiūros aparato. Na, galime pasakyti, kad šiandieną Lietuvos krepšinio lygoje bus ir dar vienas rungtynės. Už 10 minučių Alytaus Dzūkija žais su Utenos Juventusu. Na, lietuvių pasirodymai tuo nesibaigs. Lietuvos krepšinio lygoje daugiau nieko nevyks. Atrodo, peržiūra baigta. Žiūrėsime, ką nuspręs rungtynių arbitrai. Bet nesportinė pražanga nėra atšaukiama, taigi Larry Drew turi šansą nieko netrukdamas pelnyti lengvus taškus. Būtent tai ir daro Larry Drew. Vaidas Pauliukėnas diskutuoja su arbitru dėl to situacijos. Antroji bauda nėra tokia tiksli kaip pirma, taigi skirtumą padidinti nepavyksta. 27-15. Ir vos minutė grino žaidimo pirmajame šių rungtynių ketvirtį. Larry Drew. Granto užtvara. Laisvas koridorius link krepšio. Daug kovos baudos aikštelėje. Ją laimi Šiauliai. Sabeckis. Perdavimas į baudos aikštelę. Alenas atgal buvo nu prie tolimos distancijos. Šio ranka nedreba. Ir skirtumas 9 taškai. Dainius Adomaitis sako neskubėti. Matome, liks kelios sekundės ir Šiaulių atsakui. Žiūrės Granto užtvara. Perdavimas jam, Kačinui. Daugas Kačinas netiksliai. Alenas Vestas atkovoja kamuolį ir 8 sekundės lieka Šiauliams. Reikia galvoti apie metimą. Bumanas. Nėra. Kamuolys įsisuka iš krepšio. Taigi po pirmųjų 10 minučių Neptūno persvara 9 taškai. 27-18. Susitiksime po trumpos pertraukėlės. Tai tavo gyvenimas. Judėk pirmyn su polėkiu.
Nes gyvenimas tai kelionė. Tavo kelionė. Nesustok, siek geriausio. Rule number two, you gotta stick with it. Canes, change your soda. Tete-a-tete kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Nu kaip jie šitai? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Neptūna! Na, po pirmųjų 10 minučių Neptūna persvarė 9 taškai. Galima sakyti, šiolėms kol kas pavyksta laikytis, nepasiduoti. Pirmojo kelnio siaubas turbūt didžiausias buvo Jimmy Baronas, pelnės 9 taškus, 3 metimai žaidimo. Visi taiklus, taip pat gerai atrodė ir Martynas Mažeika, pelnės 3 taškį, taip pat metimą iš 2 taškų zonos. Čia Šiaulių pozicinė ataka, na Šiauliams Šiaulių gretose geriausiai žaidė Ampipas, pelnės 4 taškus. Būti jį galima įskirti dabar Alenas Vestas, čia tokia verpstė, kuri padėjo susikurti pakankamai patogią situaciją, visgi pelnyti taškų jam nepavyko. Čia perdavimas į baudos aikštelę, Grantas nugara ir perkutrauja Aleną Vestą. Na, prie komandos vėl prisijungusiam Domagojui Bubalo. Aleno Vesto rolė komandoje sumažėjo. Perdavimas į kraštą, Būmanas taikliai. Taigi, kai Domagojus Bubalo prisijungė vėl prie komandos, Vesto minutės dar labiau sumažėjo. Apskritai, kuo toliau, tuo labiau Vestas prarado trenerio pasitikėjimą. Šį kartą jam leidžia žaisti. Čia perdavimas Vytautui Šorakauskui ir Martynui Echodoblokas. Jimmy Baronas naudojasi patogią progą šokus kamuoliui ir dina komandos skirtumą iki 10, 31, 21. Lekūnas, Martynas Echodas. Toks pabandymas ir jis yra sėkmingas. Nuomos pagrindais iš Kauno Žalgirio prisijungė Martynas prie Šiaulių. Na, turbūt galime vadinti vis tiek pakankamai geras sprendimas. Žalgiryje tų minučių jis tikrai gautų mažiau. Čia Jimmy Baronas toks jo bandymas. Kova iki galo, ją laimi Šiauliai. Da, fiksuojama pražanga dar prieš baudos metimą. Taigi Donatas Sabeckis sužaidžia pakankamai gerai šiame epizode. O Mindaugas Kačinas sėdasi ant solelio, vietojo aikštelę žengė Martynas Mažeika. O vietoj Larry Drew aikštėje pasirodo Mindaugas Girdžiūnas. Taigi vėl tokių pakankamai neaukštų penketukų žais Neptūnas. Būmanas prieš Girdžiūną, gerokai žemesnis Mindaugas Girdžiūnas. Lekūno bandymas. Taigi, dar pasižiūrėjo į teisėją, norėjo pražangos, aišku, teisėjo švilpukas tylėjo. Čia amerikietiškas derinys, Gerais Grantas ten statė užtvarą, kamuolys ir toliau išliks Klaipėdos Neptūno rankose. Martynas Mažeika pasiruošęs įgražinti į žaidimą. Mindaugas Girdžiūnas, trečia Echoda, Mažeika. Fiksuojama pražanga Sabeckiui.
Donatas Sabeckis prasižengė pirmąjį kartą. Damagojus Gubalo grįžta į aikštelę, o Alenas Westas sėdasi ant solelio. Pakankamai neblogai atrodė tas minutės Westas. Jimmy Baronas. Mažykai baudos aikštelę Grantui, iš Granto atmuša kamuolį. Tačiau su ir toliau Neptūnas, vieną sekundę metimui, Martynas Mažyka. Gražus epizodas, 33-25. Bubalo, Rešo Rakauska, Marisas Bomanas, Ehodas. Sobeskio perdavimas Ehodui, bet Vytautas Šarakauskas suprato šį sumanimą. Baršansas greitai atakai. Jimmy Barona perdavimas Mažeikai. Mažeika prieš Bubalo, aišku, nepakovos dėl kamuolio. Gerokai mažesnis Neptūno kapitonas. Čia pražanga prieš metimą. O Neptūno gretose jau dabar. Aikštėje pasirodo jaunasis Laurynas Beliauskas. Taip pat aikštėje pasirodo Martynas Kačinas ir Tadas Klimavičius. Na, iškart plojimai Laurynui. Turbūt su nieko kitu nesumaišysi to, kai Laurynas žengia aikštelę. Išties didžiulės gerbėjų simpatijas turi šis jaunasis talentas. Čia geras perdavimas Ehodui į pražangą. Ehodas tos prie baudų metimo linijos. O Mindaugas Kačinas prasižengė toje situacijoje. 6.44 iki antro kėlinio pabaigos. Ehodo pirmoji bauda, kaip sakoma, trumpa. Šiek tiek per trumpas buvo šis metimas. Labai talentingas yra Martynas. Antrasis jo metimas gerokai tikslesnis. Girdžiūnas. Ieškome atakos tesiniai, Laurynas Beliauskas. Būtent jis dabar meta, Beliauskas iš toli netaikliai. O kamuolį atkovojo Tomas Lekūnas. Čia ta aikštės vidurė, jau Kačinas bandė prasižengti, jisai švilpukas tylėjo, atrodo tai į gerą, nes Neptūnas pelno du lengvus taškus iš pokrepšio. Dabar Baumanas prieš Beliauską. Ehodas. Ir protinga pražanga. Ketvirtoji komandinė, taigi už bet kurią kitą pražangą Šiauliai turės galimybę stoti prie baudų metimo linijos. Ehodas. Nugarai krepšį prieš Kačiną. Įdomi dvikova, metimas toks, jis yra tikslus, nuo lentos. Mažina atsilikimą. Žyka. Perdavimas į kraštą, Girdžiūnas šokdino varžovą, metą iš vidutinio nuotolio, netaikliai. Baumanas. Prieš Girdžiūną, nors Baumanas aukštesnis, tačiau metimas gavosi pakankamai sunkus. Čia Martynas Mažyka, laisvas kelias link krepšio ir du taškai, 37-28. Na, Neptūnas intensyviai keičia žaidėjus, stengiasi palaikyti tą aukšto žaidimo tempą. Baumanas. Krenta, taškų pelnyti jam nepavyksta. Na, jau nebe pirmą ataką bando būtent sužaisti gerai jis. Čia gražus Laurino Beliausko perdavimas. Ir 39-28. Šiaulių komanda prašo dar vienos minutės per trukėlės. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau.
Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Man vieną bilietą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Tėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Dar viena sėkminga Neptūno atkarpa, tai aišku labai staigiai reaguoja Vaidas Pauliukėnas, nenorėdamas po rungtynių spaudos konferencijoje patirti gėdos. Turbūt galima sakyti ir taip, nes jau ne vieną kartą panašias Pauliukėno kalbas girdėjome. Aišku, sudėtinga situacija Šiauliams. Komandos sudėtis praktiškai visiškai pasikeitė po praėjusio sezono. O ir finansai gerokai sumenko pasitraukus komandos vyriausiam treneriui Gediminui Petrauskui. Devinas Patersonas įžaidžia kamuolį. Pusėjo antrasis kelinys. Patersonas. Perdavimas į kraštą. Užmynęs tritaškio liniją, taigi du taškai skaityti. Darius Gvezdauskas buvo tikslus. Girdžiūnas ieško komandos draugų. Beliauskas laisvas prie tritaškio linijos. Ir vėl nepavyksta Laurynui Beliauskui pelnyti taškų, bet Vytautas Šarakauskas. Na, kaip tikras patyręs vilkas sužaidė šioje situacijoje, šiek tiek palaukė. Tai jau nieko neginamas pelnė du taškus. Gubalo. Antipas. Prieš mažai, kad čia būgio persvara, aišku, turi Šiaulių legionierius. Patersonas, 5 sekundės atakai. Pergudrauja Girdžiūną ir taškai krepšyje. Individualiai čia šį kartą Devinui Patersonui pavyko pergudrauti Girdžiūną. Na, nenustepčia, jeigu Girdžiūnas kitos atakos metu nuspręstų sakyti panašiai, bet čia taiklos Martynas Mažyka. Na, norisi tokio komandos kapitono žaidimo. Jau antrąjį tritaškį pelnė jis. Taigi kol kas Neptūnas iš tolimos distancijos atrodo pakankamai pavojingai, kas čia visiškai laisvas Echodas deda kamuolį iš viršaus, mažindamas skirtumą iki 10. Taigi pirmose rungtynėse Neptūnas iš toli metė gana tenai prastai, čia Beliauskas. Bandė atidaryti taškų sąskaitą jis, atsiveria šiek tiek laisvų plotų ir Šiauliams. Patersonas prieš Beliauską. Iki galo link krepšio, 2+1. 2+1 bus, jei Patersonas sugebės pelnyti, pataikyti baudą. O Dainius Adomaitis prašo dabar minutės per trukėlės. Eina sau, žinojau, kad tai bus. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas – Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group – už patikimą aviacijos ateitį. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Didžiausias turbūt galvos skausmas Šiauliams. Sėkmingas Martyno Mažeikos žaidimas, jau 14 taškų dar nepasibaigus net antrajam kėliniui. Ir tai yra, iš esmės galima sakyti, geriausias turbūt rungtynės kol kas jam. Iki šiol su Nevėžiu jis žaidė rezultatyviausiai, tada pelnė taip pat 14 taškų, tiesa tenais kovojo ir kokia 4 kamuolius, taip pat atliko ir 4 rezultatyvius perdavimus.
Taigi taškais jau susilygino, dabar lieka atlikti kitus statistinius rodiklius, o Devinas Patersonas stoja prie baudos metimo linijos. Mes vieną baudą, kadangi prieš tai būsio atakoje po metimo laiku prieš jį prasižengė. Taigi Patersonui pavyksta sėkmingai išnaudoti situaciją. 44-37. Mindaugas Girdžiūnas, Tadas Klimavičius ir nesusikalbėjo šį kartą Neptūno žaidėjai. Tikėjosi, kad Martynas Mažyka tenais prabėgs, visgi Martynas pasirinko šiek tiek kitą variantą. Tadas Klimavičius iš karto sėdasi ant suolo. Ir vėl tas intensyvus keitimai turbūt yra dalykas, kad tiesiog Neptūnui trūksta krepšininko ant pipas. Čia šiek tiek nemažai kovos, bandė porą kartų atsistumti, bet susikurta erdvė nepadėjo pelnyti taškų Ampipui. Gerais Grantas. Girdžiūnas. Vis dar su kamoliu jis. Metimas iš vidutinio nuotolio 46-37. Na, turbūt apie pirkinius Neptūnas šiuo metu negalvoja. Visgi dar nėra išspręsta situacija su Arnu Butkevičium. Prieš sezoną buvo kalbų, kad jeigu Neptūnas sėkmingai pasirodys čempionų lygos grupio etape, o bus ieškoma kokie variantai, čia metimas iš toli Patersonas. Mindaugas Kačinas pirmas prie kamulio. Ir protinga pražanga, tai yra vos antroji Šiaulių komandinė pražanga. O Devinas Patersonas prasižengė pirmąjį kartą, taigi nieko rimto jam. Drąsiai gali žaisti ir toliau. Orisas Bomanas grįžta į aikštelę. Sėkmingai nuo suolo kylės Martynas Echodas sėdasi pailsėti. 7 taškus per savo laiką pelnė jis. Mažyka prieš Gazdauską. Kačinas. Ir pražanga metimo laiku, taigi Mindaugas Kačinas turės galimybę dviem baudos metimais padidinti Neptūno persvarą. Na, be didesnių ceremonijų kirto per rankas Kačinui, kad nebūtų jokių minčių apie 2 taškus ir pražangą. O Jimmy Baronas netrukus grįš į aikštelę. Kačino bauda tiksli. Komandas vėl skiria 2 ženklis skirtumas. Kamuolys atitenka Neptūnui. Daug kovos, bet Domagojus Gubalo. Toje kovoje buvo neteisus, susidirbo ir pražanga. Jau 4-oji komandinė Šiaulių pražanga. Jimmy Baronas grįžo aikštę, o Vytautas Šarakauskas sėdasi ant suolelio. Jimmy Baronas. Paskutinė ant pirmosios rungtynių pusės minutė dabar prasideda. Girdžiūnas. Čia Rajų Grantui. Grantas iš vidutinio nuotolio 49-37. 12 taškų persvara, tai yra kol kas rekordinė persvara šiose rungtynėse. Geras perdavimas, bet vėl Neptūnas perskaito šią mintį. Mažyka iki galo, 2 taškai ir pražanga. Tomas Lekūnas ten bandė daryti viską, kad Mažykai nepavyktų išmesti metimo, bet jo pastangos nueina veltui, jo Mažyka. Pelno 16 tašką ir turi šansą pelnyti ir 17. Ranka sudreba Martynui, vėl kova iki galo, vėl. Visgi krisdamas Mindaugas Kačinas krenta galinės linijos, taigi kamuolys atiteks Šiauliams. Laurinas Beliauskas vėl grįžta aikštelę, Mindaugas Girdžiūnas turbūt nuo suolo šiame kelnie jau nebekils.
šioks toks spaudimas buvo vos išmetus kamuolį. Patersonas prieš Beliauską, Lekūnas. Perdavimas į kraštą, pavyksta išlikti aikštėje Ampipui. 8 sekundės metimui. Labai netaikliai, kamuolys net neliečia lanko. Jimmy Baronas Mažeikai. Ir dar viena pražanga prieš Martyną Mažeiką. Na, įstruoliai norėtų, kad tai būtų traktuojama kaip nesportinė pražanga. Teisėjai yra kitokios nuomonės. Tai Martynas Mažeika. Prieš šansą nieko netrukdomas pelnyti du lengvus taškus. Na, kažtai situacijoje baudos metimas nebuvo tikslus. Šį kartą ranka nedreba, 52-37. Antroji netiksli, taigi kas antrą baudą pataiko Neptūnas. O čia kovodamas dėl kamuolio prasižengė Mindaugas Kačinas. 23 numeris Mindaugas Kačinas prasižengė trečiąjį kartą. Ir tai jau yra trečioji asmeninė Mindaugo Kačino pražanga. O kadangi Neptūnas taisyklės pažeidė daugiau nei 4 kartus ir prie baudų metimo linijos tos Šiauliai. Vietoj Bubalo į aikštę žengia Echodas, o vietoj Patersono Rytis Pipiras. Taigi dabar šansas sumažinti atsilikimą Seno Ampipui, švilpimas jam ir šis spaudimas pasiteisina pirmojų bandymų. Na, neaišku, ar čia daugiau įtakos turi sirgaliai ar tiesiog žaidėjui. Ta distancija nėra pakankamai maloni. Vienas iš dviejų. Ir Klaipėdos Neptūnas prašo paskutinės minutės per trukėlės antrajame kelnyje. Negaliu. Gerai, kad savim pasitikėjau. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Tėtėtėt kazino. Generalinis Lietuvos krepšinio lygos rėmėjas. Mūsų kalba seniausia, šaltibaršiai skaniausiai, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Kiek daugiau nei 6 sekundės antrajame kelnyje turi Neptūnas. Įdomu, kokį derinį nusprendė atlikinėti Dainius Adomaitis, kokį derinį nusprendė skirti žaidėjams. Jau komandos pasirengusios grįžti į aikštelę. Dar vienas Klaipėdos universiteto Leader Dance pasirodymas. Linksminantis ir galius. Na, sirgaliai ir taip yra pakankamai linksminis. Neptūnas pirmauja. Na, dabar kamuolį aikštę teks gražinti nuo galinės linijos, taigi pakankamai greitai reikės persivaryti aikštę, norint išmesti kokybišką metimą. Larry Drew, Jimmy Baronas, šiandien meta taikliai ir dabar. Štai taip. Su lyg šiuo metimu baigėsi pirmoji rungtynių pusė. Jimmy Baronas pelno 3 taškus, 55-38. Dabar didžioji pertrauka, na, turbūt galiu parekomenduoti įsijungti naujausią TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos protų kovų seriją laidą. Ten pečius surėmė Klaipėdos Neptūno treneris Dainius Adomaitis ir jo asistentas Mindaugas Brazys. O dabar didžioji pertrauka, susitiksime po jos. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai.
Man vieną bilietą, prašau. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Grįžtame iš Vytorio areną. Po pirmųjų dviejų kelnių tarp Klaipėdos Neptūno ir Šiaulių. Rezultatas švieslėdė 55-38. Išties neblogos rungtynės. Šiauliai laikosi gerai. Matėme šiame sezone ne vieną ir ne du sutriuškinimus įspūdingais skirtumais. Taigi po pirmųjų dviejų kelnių atrodo šį kartą pažeminimo galime ir neišvysti. Gal galim, kalbant apie statistiką, Neptūnas šiandien metų išties puikių procentų, dvitaškiai metimai, 18-26, tai yra net 69%, tai tarpu Šiauliai taip pat meta visai neblogai, 23 atlikti bandymai, 11 tikslių, tai 48%, Neptūnas pradeda trečiai kėlinį turėdamas kamuolį, Martynas Mažyka, Gerai Grantui, Grantas perdo komandos draugui Larry Drew, Draudžimi Baronui, netgi net trys amerikiečiai dabar aikštėje Neptūno gretose ir Baronas pelno du taškus. Apie naudingiausius žaidėjus kalbant, Neptūnai įsiskiria Mindaugas Martynas Mažyka, pelnė 17 taškų, dabar jau 16 tašką pelnė Jimmy Baronas. Baronas šį kartą yra ir neteisus, prasižengė jis. Tai yra pirmoji asmeninė Jimmy Barono pražanga. Šiauliams po 7 taškus pelnė Martynas Echodas ir Devinas Patersonas. 6 pridėjo Morisas Bomanas. Čia geras perdavimas į baudos aikštelę. Metimo nesiryžo atlikti šiauliečiai. Dabar net pavyksta ir apsiginti. 19 taškų skiria komandas. Perdavimas į kraštą Mažeikai. Mažeika atiduoda į Šiauliams. Iki galo, pražangos nėra, taškų taip pat nėra ir bravo Neptūno gynybai. Donatas Sabeckis nepasinaudoja puikių šansų iš po krepšio. Vytautas Šarakauskas iš toli, taikliai. 60-38, kol kas trečiasis kelnys vienareikšmiškai priklauso Neptūnai. Sabeckis. Vesdauskas. Perdavimas į baudos aikštelę ir žingsniuoja. Alenas Westas. Šiek tiek per daug žingsnių tendėjo jis. Nepavyko pergudrauti Gerajos Granto, nepavyko pergudrauti ir rungtynių teisėjų. Priminsiu, šioms rungtynėms teisėjauja Artūras Šukys, o jo asistentai Juozas Barkauskas, Virginijus Urpšys, na ir šių rungtynių inspektorius yra Algirdas Bataitis. Larry Drew. Jami pagalba ruošiasi eiti Gerais Grantas. Drew ryžosi metimui, labai netikslus, kamuolys net neliečia lanko. Na, šiek tiek atšalęs galbūt grįžo iš rūbinės Larry Drew. Na, pagal atkovotus kamuolys čia yra įtikinama persvara po dviejų kelnių. Neptūnas pirmosios du kelnius laimėjo net 22-12. Na, tai pakankamai pateisina ir esama statistika, čia Sabeckis pataiko dar tolimą metimą, taigi Vytauto Šarakausko tritaškį atsako tuo pačiu šiauliečiai, Larry Drew, pagal rezultatyvius perdavimus ir čia nepilna persvara, Jimmy Baronas, staikliai, na, tritaškių šventė šiandieną Klaipėdoje. Meta kas netingi ir labai dažnas atvejis, kai tas mestas tolimas metimas pasiekia tikslą. Sabeckis. Vestas ten ėjo jam į pagalbą, dabar būtent jis ir prašo kamalio. Jo užtvara. O krepšių perdimas Echodui, Echodas. Pritrūksta sėkmės, galbūt pritrūksta ir šiek tiek patirties jam. Jis labai jaunas krepšininkas. Komandos kroatas Domagojus Bubalo grįžta į aikštelę, o prieš tai sužingsniavęs Alenas Westas sėdasi ant suolo. Larry Drew priduoda kamuolį komandos kapitonui ir Martynas Mažyka įžaidinėja kamuolį šios atakos metu. Drew ieško draugų. Gerais Grantas intensyviai prašė kamuolio, būtent jis dabar su juo, bet prieš jį gerokai užtesnis Bubalo, bet Grantas savo atletiškumu
pergudrauja varžovą ir pelno 2 taškus iš pokrepšio. 65-41. Kazdauskas. Ištasi sunkia metimo jis ir kamuolys neliečia lanko. Abi komandos atlieka keitimą. Džerajas Grantas sėdas ant suolo, Tadas Klimavičius grįžta aikštelę. Tuo tarpu Šiauliuose ant suolo sėdasi komandos kapitonas Darius Gvazdauskas. Vietojo aikštėje pasirodė Morisas Bomanas. Jimmy Baronas. Dar kartą iš toli ir dar kartą taikliai. Na, jau ganėtinai ilgą laiką nematėme tokio Neptūno išties. Gražų žaidimą demonstruoja klaipėdiečiai. Na, Šiauliams trečias kelnys. Sekasi itin sunkiai ir jis šitas sunkus tarpsnis tęsiasi. Na, atkarpa tikrai priklauso Neptūnui. Jimmy Baronas. Larry Drew. 10 sekundžių atakai. Tadas Klimavičius. Perdavimas į kraštą Mažeika iš toli. Nepavyko komandos kapitonui pasižymėti. Sabeckis. Ieškomas Echodas. Šokdina Vytautas Šarakauską ir koks dėjimas iš viršaus. Gražiai šokdina Šarakauską ir visiškai laisvė link krepšio ir tuo Martynas naudojasi ir tiesiog tikrina krepšio konstrukcijos galingumą. Larry Drew. Metimas iš vidutinio nuotolio. Jį pataiso Tadas Klimavičius. 70-43. Bando atsakyti panašiai iš Šiauliai. Nepavyksta. Lekūnas. Dar nesiskiria su kamuliu Lekūnas. Ir Martynas Mažika kelia viršų ranką, pripažindamas pražangą. O pakankamai gerai ypatingai gerai atrodęs trečiame kelnyje. Jimmy Baronas sėdasi ant suolelio, vietojo Mindaugas Girdžiūnas. Seno Ampipas taip pat pasirodo aikštėje. Kūnas, Bumanas. Echodas ten intensyviai prašė kamalio, jo negavo. Metimas iš pokrepšio, Ampipas netikslus. Taigi rezultatas nesikeičia, 70-43, kiek daugiau nei 4 minutės lieka. Vytautas Šarakauskas. Gražus epizodas, geras perdavimas Vytautui. Ir šis baudžia varžovus. Neptūno persvara ir toliau auga. Geras perdavimas Bumanui, pražanga, 2 taškų pelnyti nepavyksta, tačiau tuos 2 taškus Morisas Bumanas galės pelnyti nuo baudų metimo linijos. Mindaugui Girdžiūnui, tai yra jau trečioji asmeninė pražanga. O aikštėje pasirodo ir Arvidas Šikšnius. Iki šiol nežaidė šiose rungtynėse Šikšnius, nežaidė jisai ir su Dzūkija. Žiūrėsim, kaip atrodo Arvidas. Buvo mano pirmoji bauda tiksli. Tiksli ir antra. Šiek tiek pavyksta sumažinti atsilikimą. 72-45. Šiandien taip pat vyksta dar vienas Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Alytaus Dzūkija 27-24 pirmauja prieš Utenos Juventus. Ten antras kelnys. Perkopė pusiaukelę. Pavyksta perimti kamuolį čia Šiauliams. Vytautas Šarakauskas kepštelį per ranką Devinui Patersonui. Ir užsidirba trečią asmeninę pražangą. Dainius Adomaitis reaguoja žaibiškai. Mindaugas Kačinas pasirodo aikštėje būtent vietoj Vytauto. ULEB Europos taurėje šiandieną taip pat žaidžia 2 Lietuvos komandos. Panevėžio Lietkabelis 42-25 pirmauja prieš Makedonų Skopje komandą. Tuo tarpu
Vilnius Lietuvos rytas Maskvoje žaidžia su Chimki. Ten pirmas kilnys įpusėjo Echodas, kaip gražiai čia žaidžia Devinas Petersonas, įkiša labai tikslų perdavimą, ar Echodas neturėjo kur dėti kamuolio, sugrūdo į krepšį. Labai gražus epizodas ir 10 balų Devinui Petersonui už perdavimą. Larry Drew. O čia taškai krepšyje. Ne taip efektingai, tačiau taip pat efektyviai galime sakyti, nes pelnyti tie patys du taškai. 74, 47. Pipiras. Arvidas Šikšnius. Prasižengė jis gerokai žemesnis už Anseno Mpipą. Turbūt geriausias variantas, kuris galėjo nutikti Neptūnui. Būtent ši Šikšniaus pražanga. Mpipui dar reikės pelnyti tuos taškus nuo baudų metimo linijos. O tikrai, tai nėra žaidėjas, kuris turėtų užtikrintą metimą. Žodžiai pasiteisina, pirmoji bauda nėra taikli. Mpipas ir toliau lieka su 5 taškais. Dabar pelno 6. Rezultatyviausias ir toliau Šiaulių gretose Martynas Echodas. 5 metimai iš 6 iš žaidimo. Larry Drew. Mindaugas Girdžiūnas. 8 sekundės atakai. Prieš aukštesnį Echodą Girdžiūnas, bet gerokai vikresnis yra Mindaugas. Jo metimas paskutinę atakai skirtą laiko sekundę. 76-48 ir Vaidas Pauliukėnas prašo minutės per trukėlės. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kitur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Rule number one. The flavor we trust. Canes. Change your soda. Į pergalės veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave? Na, turbūt drąsiai galima sakyti, kad trečiasis kelnys priklauso Neptūnui, likus 2 minutėms ir 16 sekundžių. Trečiajame kelnyje Neptūnas pirmavo 21-10, o bendras rungtynių rezultatas 76-48. Komandos pasiruošusios pratęsti žaidimą. Devinas Petersonas įžais kamuolį. Niekur neskuba, tik dabar. Paima kamuolį ir pradeda tiksėti atakai skirtas laikas. Bomanas. Martynas Echodas griebia kamuolį. Mpipui. Mpipas prieš Kačiną. Petersonas vėl gražina kamuolį Mpipui. Ir Tadas Klimavičius, na, pražanga buvo. Vos 3 sekundėms iki atakai skirto laiko pabaigos. Prasižengė Tadas Klimavičius, visai arti bloko buvo. Šiek tiek kiepštelėjo per ranką Asenui. Ir ši pražanga atsiperka, nes pirmoji Mpipo bauda nėra taikli. Dar vienas patikrinimas ir šį kartą tiksliau. Martynas Echodas sėdas ant suolo, o Domagojas Bubalo grįžta į aikštę. O Neptūno gretose Mindaugas Kačinas sėdas ant suolo, vietojo sėkmingai žaidžiantis Vytautas Šarakauskas. 10 taškų kol kas pelnė Vytautas. Iš jų 2 tolimais metimais. Arvidas Šikšnius nugarai krepšį prieš rytį Pipirą.
Koks perdavimas ir slysta kamuolys iš Tado Klimavičiaus rankų. Na, arena jau buvo pasirengusi išvesti, čia paskutinė sekundė meto Larry Drew. Na, jau visa arena buvo įkvėpusi oro ir pasiruošusi atsidusti po įspūdingo Tado Klimavičiaus skrydžio. Visgi kamuolys pasirodė slidesnis ir išslydo iš patyrusio lietuvio rankų. Patersonas prieš Beliauską. Tadas Klimavičius kovoja dėl kamuolio. Šansas greitai atakai. Šarakauskas sustoja, stabteli perdavimas. Dabar su kamuoliu Larry Drew. Laurynas Beliauskas, kol kas taškų nepelnė jis šiandieną. Tadas Klimavičius į kraštą visiškai laisvam Larry Drew. Drew taikliai. Ir 79-49 pagaliau pasiekta 30 taškų persvara. Čia toks bandymas, jis yra taip pat taiklus. Taigi Devinas Patersonas ilgai tos 30 taškų atsilikimo ribos nusprendė nelaukti ir pelno 3 taškus, taip mažindamas atsilikimą. Laurynas Beliauskas krašte, link krepšio, metimas iš vidutinio nuotolio. Ir dar sėk Laurynui ranka sudreba. Kitoje aikštės vietoje fiksuojama pražanga Domagojui Bubalo. Antroji Domagojus pražanga šiandieną. Na, Neptūnas turi daug jaunų talentų savo gretose. Beliauskos. Perdavimas krašto Driu, jis iš kito krašto, kamuolys išsisuka. Ir prasideda greičiausiai paskutinioji ataka šiame kilnie. Niekur neskuba Šiauliai. Tai sako, niekur neskubėti ir Vaidas Pauliukėnas. Rikiuoja pajėgas dabar Devinas Patersonas, 8 sekundės. 5 perdavimas dabar Būmanui, šis šokdina Šikšnių, meta labai netaikliai. Štai taip, po 3 kelnių 79-52 įtikinama Neptūno persvara. Na, Šiauliams reikėtų stebuklo, kad sugebėtų atkurti intrigą šiose rungtynėse. Drausk savo turtą kompensa draudimu ir gal būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kiritur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Viskas bus gerai. Jaudinkis tik dėl lemiamų rungtynių momentų. Avia Solutions Group. Už patikimą aviacijos ateitį. Mūsų kalba seniausia, šaltibarščiai skaniausia, internetas beveik greičiausias, merginos gražiausias. Na, o vyrai vienas net stipriausias pasaulyje. Už krepšinį, už mus. Lietuvos krepšinio vanduo Vytautas. Pasikrauk mineralų. Rule number one, the flavor we trust. Kings, change your soda. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Apdrausk savo turtą kompensa draudimu ir gauk būsto savininko civilinės atsakomybės draudimą nemokamai. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas Kiritur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Prasideda trečiasis kėlinys, tai yra ketvirtasis kėlinys, trečiasis vienareikšmiškai priklausė Neptūnui, jie laimėjo į 10 taškų skirtumą, dabar komanda skiria 27 taškai, 79-52. Na, pagal statistiką šiame sezone Neptūnas vidutiniškai iki šiol pelnydavo po 75 taškus per rungtynes, o dabar 79 taškai vien per 3 kėlinius. Čia Vytautas Šarakauskas iš toli netaikliai. Pirmi prie kamuolio Šiauliečiai, Sobeckis, Lekūnas. Šiek tiek stumtelėjo į Šarakauskas, tačiau pražangos nėra. Larry Drew, perdavimo Šikšnius. Kaip čia nepavyko pataikyti pirmojų bandymų Šikšnį. Antras bandymas gerokai tikslesnis, net pats juokiasi Arvidas iš šio epizodo. 81-52. Vesdauskas. Antipas.
Ir perdavimas į niekur, tačiau kamuolį liečia klaipėdiečiai. O Šiauliai atlieka keitimą, Martynas Ehodas grįžta į aikštelę. Vienas iš geriausių žaidėjų šiandieną Šiaulių gretose, Domagojus Bubalo, sėdas ant solelio. Kol kas Domagojui šiandieną nelabai pavyko kažką įrodyti. Aišku, reikia laiko įsižaisti, 4 sekundės metimui. Sabeckis, taikliai. Donatas Sabeckis mažina atsilikimą. Laurynas Beliauskas. Ieško komandos draugų, Šikšnius. Verpstė čia, perdavimas atgal prie tritaškio linijos, keli geri perdavimai. Reikia galvoti apie metimą. Laurynas Beliauskas ir pagaliau. Laurynas Beliauskas atidaro savo taškų sąskaitą. Simboliškai tritaškių metimų 84-55. Na, nemažai jaunų Klaipėdos talentų žaidžia keliais frontais. Galime sakyti, kad Laurynas žaidžia ne tik už Neptūną, tačiau atstovauja ir Klaipėdos universiteto komandai Lietuvos studentų krepšinio lygoje. Čia Lekūnas norėjo būti toks pat tikslus kaip Beliauskas. Jam to padaryti nepavyko. Na, taip pat universiteto komandą žaidžia ir keli kiti jaunieji talentai. Klimavičius čia žingsniuoja. Na, šiek tiek atliko verpstį ir pristabdė, o tai nepraslydo pro akis teisėjams. Dabar du Mindaugai grįžta aikštelė, ant suolo sėdasi Larry Drew ir Vytautas Šarakauskas. Taigi Mindaugas Girdžiūnas ir Mindaugas Kačinas vieto jų. Komanda skiria 29 taškai. Vesdausko perdavimas Ehodui, čia keli trumpi perdavimai. Ampipui pritrūksta sėkmės. Na, turbūt kitaip ir negalime pavadinti, metimas iš pokrepšio. Aišku, šiek tiek akrobatinis, perdavimas į kraštą Girdžiūnui. Jam pagalba ateina Klimavičius. O čia koja žaidžia Šiaulių amerikietis. Keturiolika sekundžių šiai atakai turės dabar Neptūnas. Ieško komandos draugų dabar Girdžiūnas, Beliauskas. Klimavičiaus užtvaro jam, Beliauskas link krepšio, netaikliai. Alekūnas atkovoja kamuolį. Ir būtent jis žaidžia jis, link baudos aikštelės, perdavimas prie tritaškio linijos, Sabeckis. Ieškome atakos tesinėje, Ampipas ryštasi iš toli mesti. Ir nepataiko Ampipas, čia Martynas Ehodas su Tadu Klimavičium šiek tiek pasigrūmė ir skiriama abipusė pražanga. Bet draugiškai vienas kitą pasveikino žaidėjai. Taigi žaidimas tęsiasi, su kamuoliu bus Neptūnas. Marisas Bomanas grįžta į aikštelę. Neypatingai gerą atkarpą sužaidęs Aseno MP pasėdas ant solelio. 6.40 iki ketvirtojo kėlinio pabaigos. Greičiausiai turėčiau sakyti jau ir iki rungtynių pabaigos. Girdžiūnas. Perdavimas į kraštą Beliauskui. Beliauskas prieš Gazdauską. Atgal Klimavičiui. 86.55. Sabeckis stengiasi žaisti greitai. Martynas Ehodas su kamoliu. Labai trumpai tiesa su juo buvo jis. Ehodas prieš Klimavičių, 7 sekundės. Daug kovos, bet žingsniuoja Martynas Ehodas, dovanodamas kamolį Neptūnui. Na, po sunkios sezono pradžios Neptūnas pamažu įsibėgėja. Potencialiai tai jau yra antroji iš eilės Neptūno pergalė. Geras perdavimas Klimavičiui. Mindaugas Girdžiūnas prieš Sabeckį. Pameta kamuolį klaipėdiečiai. Bomanas prieš Šikšnių. Sunkus metimas, bet jis yra tikslus.
pakankamai ilgai išsilaikė ore šį kartą amerikietis. O aikštėje pasirodys ir Matas Jucikas, vienas iš tų jaunųjų Neptūno talentų. Pražanga prieš Šikšnių, prasižengė Sobeckis. Na, Matas Jucikas, kaip ir Laurynas Bieliauskas, atstovauja Klaipėdos universiteto komandai studentų lygoje. Plojimą Jucikui, plojimą ir Tadui Klimavičiui už gerą pasirodymą. Na, Matas Jucikas taip pat dar atstovauja ir nacionalinės krepšinio lygoje rungtyniaujančiai Klaipėdos Naftai Aneko servis. Bieliausko metimas iš vidutinio nuotolio netaikliai. Rezultatas nepakinta, į pusę ketvirtasis kėlinys, Donatas Sobeckis. Turės šansą pelnyti taškus nuo baudų metimo linijos, o Arvidas Šikšnius prasižengė pirmąjį kartą šiandieną. Tai yra, atsiprašau, antroji jo asmeninė pražanga. Po dvi komandinės pražangas turi abi komandos. Sobeckis netaikliai. Nepavyksta sumažinti atsilikimo iki 30. Tai yra iki 28. Nepavyksta to padaryti ir antruoju bandymu. Daugas Girdžiūnas. Ir štai taip, gražiai Girdžiūnas. Tikrina varžovo achilus, galima turbūt pasakyti ir taip. Girdžiūnas prieš Echodą. 4 sekundės metimui. Girdžiūnas. Nepataiko Mindaugas. Kamuolys šokinėja link ant lanko. Ir štai tokie taškai. Šioks toks ir sėkmės faktorius. Turbūt tenka pripažinti. Tais tinklinio elementais. Sobeckis Lekūnas. Vieni pagalba ateina Echodas. Baumanas. Daugas Kačinas griebė kamuolį. O šią ataką įvadovaus Laurynas Bieliauskas. Na, aikštėje pasirodys ir dar vienas jaunas Neptūno žaidėjas. Čia toks švilpimas. Kamuolys atiduodamas atgal Neptūnui. Mindaugas Kačinas sėdasi ant suolo. O Neptūnas pagaliau išleido aikštelę ir Arūną Mikalauską. Bieliausko metimas yra tikslus. 90-57. Mikalauskas kaip ir Matas Jucikas žaidžia tiek, atstovauja tiek Neptūnui, tiek Naftai Uneko servis, tiek ir Klaipėdos universiteto komandai. Čia daug kovos, Matas Jucikas nepasiduoda. Perdavimas Pipirui, be pražangos, du taškai. Daugas Girdžiūnas. Bieliauskas. Arvidas Šikšnius. Meta netaikliai. Na, sunkiai sekasi Arvidui Šikšniui šiame sezone. Nerodo tokio žaidimo, kokio būtų galima tikėtis. Tikrai turi daugiau potencialo. O čia tokia Mindaugų rokiruotė. Mindaugas Girdžiūnas sėdas ant suolo, Mindaugas Kačinas vietojo. 3 minutės 16. Mus skiria nuo finalinės rungtynių sirenos. Pažėra. Vienas iš dviejų žaidėjų likusių Šiaulių gretose. Be Pažėros komandoje liko būtent Domagojas Bubalo, kuris buvo šiek tiek dingęs, dabar vėl yra prie komandos. 25-23 metų Jucikui buvo fiksuota pirmoji asmeninė pražanga. Tai yra ketvirtoji Neptūno komandinė. O Mindaugas Kačinas mušo kamuolį į užribį. Sekundžių šiai atakai, Lekūnas. Echodo užtvara. Lekūnas randa Pipirą. Sabeckis, reikia mesti, reikia pataikyti, to padaryti nepavyko Donatui Sabeckiui.
Eliaskas prieš Pažerą. Prašta Šikšniui. Matas Jūcikas norėtų čia gauti kamuolį. Jį atrodo pavyko priimti, bet iškart prie Jūciko pribėgo trys žaidėjai, aišku, atsirado erdvės. Kitame krašte Mikalauskas netaikliai, kamuolys atitenka Šiauliams. Iš karto pasigirsta švilpimas, nepasitenkinimas arenoje. Na, įsivažiuojant Neptūnui nebijotinai, fanai ir vėl turėtų sugrįžti į tribūnas. Geras perdavimas Lekūnui ir matysime du baudos metimus. Abi komandos žais Europos frontuose, Šiauliai žais FIBA Europos taurėje. Na, prieš kurį laiką komandos prezidentas Adomas Klimavičius sakė, kad šis turnyras šiuo metu komanda yra tarsi kilpo po kaklu. Visgi finansinė pusė nėra tokia gera, nors praėjusio sezono metu, aišku, komanda džiaugiasi, kad žais šiame turnyre, pirmoji bauda taikli. Na, Neptūnas savo ruoštų žais FIBA čempionų lygoje. Ir FIBA čempionų lygos turnyras jiems prasidės visai netrukus, jau kitą savaitę, trečiadienį, Turkijoje. Ir Lekūnas pataiko abi baudas. Taigi, Neptūno pirmasis varžovas bus Lietuvė, Valdo Kairio atstovaujama USAK Sportiv komanda. Šiauliai taip pat trečiadienį žais su Minsko Atsmokį. Čia Šikšnius iš krašto netaikliai. Bet kamuolys ir toliau išliks Neptūno rankose. 90-61. Šikšnius dar kartą bando sėkmę. Bet tos sėkmės reikės ieškoti ir toliau, nes taškų pelnyti Arvidui Šikšniui nepavyko. Sabeckis. Šimtas sekundžių lieka šios dienos rungtynėse. Čia metimas iš toli. Rytis Pipiras. 90-64. Ir Šiauliai pasiekė savo pelnamų taškų vidurkį šiame sezone. Jis yra prasčiausias lygoje. O čia Laurynas Beliauskas. Atsako tuo pačiu. 93-64. Geras jaunojo Klaipėdos Neptūno talento pasirodymas. Apskritai puikiai šiandien sužaidė Neptūnas. Pažėra. Daug kovos, krenta jis. Laurynas Beliauskas. Perdavimas. Daug trumpų perdavimų. Mikalauskas taip pat pelno taškus. 95-64. Ir aišku, visas Klaipėdos Neptūno soliukas džiaugiasi jo jaunųjų Neptūno žaidėjų sėkmę. Lekūnas. Rytis Pipiras šoka aukštai. Penkių taškų trūksta Neptūnui iki šimto. Na, aišku, jos pelnyti bus pakankamai sunku. Pakankamai simbolinis dalykas tas šimtas taškų. Aišku, fanai visai būtų nieko prieš. Čia perimtas kamuolys. Lekūnas jį perima. Link krepšio jis. Su pražanga du baudos metimai. 20. Laurynui Beliauskui fiksuojama antroji pražanga, Lekūnas stoja prie baudos metimo linijos. Na, Šiauliai pirmosios pergalės paieška pratęs šeštadienį. Aišku, varžovas ne pats parankiausias, Vilniaus Lietuvos rytas pakankamai gerą formą demonstruoja vilniečiai šiame TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos sezone, taigi apie pergalę gali tekti planus dar atidėti kuriam laikui. Na, Neptūnas to tarpu sekmadienį žais rungtynės prieš Utenos Juventusą, žais rungtynės namie, tas rungtynės nuo 17 valandos rodys ir TV6 kanalas, Laurynas Beliauskas prieš Sabeckį.
Perima kamo Rytis Pipiras ir deda jį iš viršaus. Na, štai toks, greičiausiai paskutinis akcentas šiuose rungtynėse. Bet matome, dar nusteikia ir paspausti šiauliečiai klaipėdiečius. Arvidas Šikšnius ir paskutinės 10 sekundžių dabar tiksi aikštėje. Na ir garbingas žaidimas, kamuolys tiesiog. Išbumsės likusi laiką, kągi, sveikinimai Neptūnas ir galiams, pagaliau iškovota pirmoji pergalė namie, tai yra antroji iš eilės Neptūno pergalė Lietuvos krepšinio lygoje, galutinis rezultatas 95-67, sveikinimai Neptūną ir linkime, aišku, nepalūžti Šiaulius ir galiams. Taigi, kūrybinė komanda transliaciją baigė, o komentatorius Vilhelmas Vladykas su jumis atsisveikina iki kitų susitikimų. Gero vakaro. Sveiki, aš esu Mindaugas Sibet profesorius, o tai mano naujas išradimas. Klasika tapė lošimo automatai. Dabar ir internete. Sibet LT. Nu kaip jie šitaip? Nors taip ir turėjo būti. Džiaugiamės ir laimint, ir pralaimint. Orakulas. Lietuvos krepšinio lygos pagrindinis remėjas. Kili tur. Saulėti atostogų įspūdžiai visai šeimai. Į pergalę veža Lietuvos geležinkeliai. O kas veža tave?